Vilnius Coding School lektoriai tikrai yra savo srities profesionalai, kurie ne tik dėsto ir mokina kitus žmones, bet taip pat dirba ir kitose srityse, arba freelancina, arba dirba tikrai garsiose įmonėse. Ir labai smagu, nes gali pasidalinti su savo patirtimi, savo žiniomis, su studentais, taip juos įkvepiant siekti kuo geresnių rezultatų.